Labas vakaras, man iš tikrųjų labai džiugu matyti taip gausiai susirinkusius ir kad džiaugiuosi, kad šita tema iš tikrųjų sulaukė klausytojų ir jinai tikiuosi bus labai įdomi. Ir labai džiaugiuosi, kad bemaž pirmą kartą viešai apie tai kalbėsiu Vrublevskių bibliotekoj, kuri bent man yra vos ne antroji darbo vieta per daugelį metų. Ir naudojant šią progą tikrai norėčiau padėkoti visam Vrublevskių bibliotekos kolektyvui. Pradedant nuo Rūbinių, baigiant visom skaityklom, tikrai nenoriu nieko išskirti, bet nuoširdžiai dėkoju. O dar labai džiaugiuosi, kad tarp susirinkusiųjų yra mano kolegės iš Lietuvos istorijos instituto 19 amžiaus istorijos skyriaus. Nes būtent jos yra pirmosios, kurios atkreipė dėmesį į moterų vietą sukilime, nors aišku, joms taip pat kaip ir man, tai nėra pagrindinė tyrimo tema, o netgi pasakyčiau tam tikrą laisvalaikio, kai bibliotekoje arba archyve pasiimi vieną arba kitą bylą susijusi su moterimis ir sukilimu. Dabar galbūt iš karto, nes norisi papasakoti labai daug, aš visų pirma norėsiu jum pristatyti apskritai, kaip atrodo istoriografija susijusi su moterimis 1934 metų sukilimu. Čia nėra vienos knygos, nuo kurios prasidėjo susidomėjimas Lietuvos istoriografija, ir čia aš paminėsiu savo kolegę Redą Griškaitę, kuri dar 1933 metais išleido Teodoro Narbuto dukters, kurios nuotrauką ir fotografiją rodysiu šiek tiek vėliau atsiminimus. Paskutinės savo gyvenimo dienas Teodoras Narbutas, istorikas, praleido Vilniuje. Iš Vilniaus į tremtį buvo išvežta jo žmona, kurią jisai parašė atsisveikinimo eilėraštą. Bet Reda Griškaitė buvo pirmoji, kuri išvertė į lietuvių kalbą Teodoros Narbutaitės Mončiunskinės atsiminimus. Vėliau, kaip ir minėjo gerbiama Inga, atradus sukilėlių palaikus Gedimino kalne, vėl prasidėjo susidomėjimas ir sukilėliais, ir apskritai šita tema. Ir į lietuvių kalbą buvo išversti Apolonijos Dalevskytės Sirakauskienės atsiminimai. Kaip puikiai žinote, jinai buvo Lietuvos reguliariosios kariuomenės vadas Zigmanto Sirakausko žmona. Apskritai, kad susidomėjimas moterimis ir sukilimu galima viena iš tyrimų krypčių rodo ir tai, kad Lietuvos istorijos institutas prieš keletą metų išleidęs knygą konferencijos pagrindu Sukilimas – istorija – atmintis. Vienas iš straipsnių buvo skirtas būtent moteriams. Ir tai buvo Baltarusių istorikės tyrimas Jelenos Firinovič, kuris pamažai yra vienintelis tyrimas Baltarusijos istoriografijoje. Bet jeigu mes kalbėtume apie Lenkijos istoriografiją, situacija šiek tiek atrodo visiškai kitokia, nes iš tikrųjų šiai temai skirta pakankamai daug dėmesio. Čia aš sudėjau tikrai ne visų knygų viršelius, bet nepriklausomai nuo visos šitos tyrimų gausos, aš visgi siūlyčiau jai nepasiduoti ir išskirčiau tris pagrindinės tyrimų grupės. Šias tyrimų grupės aš išskyriau pagal tyrimo šaltinius, tyrimo metodologiją. Ir pirmąjį grupę aš visgi, kurį iki šiol vyrauja Lenkijos istoriografija, aš priskirčiau tuos tyrimus, kurie nagrinėjo paprastai moterų protesto formas ir metodus sukilimo įvykiuose. Dažniausiai yra pasitelkiami archyviniai šaltiniai. Bet šios darbus arba šios tyrimus aš galbūt sąlygiškai pavadinčiau Atraskime moteris sukilime. Nes būtent šitai tyrimo krypčiai būdinga tai, kad bandoma tiesiog atrasti moteris ir yra pakankamai siauras požiūris į šios temos nagrinėjimą. Nes moteris yra tarsi ištraukiamas iš konteksto. Retai yra atkreipiamas dėmesys į tai, kokia buvo šių moterų veikla iki sukiliminėse, patriotinėse manifestacijose. Kokia buvo moterų raiška po sukilimo. Kaip vėliau susiklostė šių moterų likimas. Antroji tyrimo grupė, kuri irgi labai yra pakankamai išplėtota Lenkijos istoriografijoje,
yra susijusi su tuo, kaip atmintis apie moteris buvo formuojama grožinėje kūryboje, meno kūrinėse, iš dailės literatūroje. Tačiau ir šiuo atveju vyrauja daugiau prašomasis pobūdis. Tai yra retai keliamas klausimas, kokiu tikslu siekta, kodėl vienu ar kitu istoriniu laikotarpiu buvo suaktualintas moterų vaidmuo sukilime. Ir apskritai, kai buvo mitologizuojama atmintis apie moteris šio sukilimo dalyvės. Ir trečioji tyrimo kryptis, kuri bent man yra pati įdomiausia, tai yra moterų atsiminimai. Tai yra moterų mąstymo struktūros, tai yra tai, apie ką moteris rašo savo atsiminimuose. Ką jos laiko svarbu paminėti ir apie ką nutylėti. Ir reikėtų pastebėti, kad Lenkijoje iš esmės tikrai yra skelbiama daug moterų atsiminimų, bet iš esmės tai yra pavieniai, skirti viena arba kitai moteriai, bet yra labai mažai arba bent jau keli tik tai tyrimai, kurie apibendrina moterų atsiminimus. Ir netgi šitose tyrimuose moterų atsiminimai naudojami daugiau kaip šaltinės. Pavyzdžiui, kalbant apie tremties vietas arba apie taip, kaip moteris derino visuomeninį veiklą ir privačius interesus. Manyčiau, kad be moterų atsiminimų, aišku, labai svarbus yra ir vienalaikiai užrašai, kurie galėtų būti dienoraščiuose arba korespondencijose. Ir čia aš kaip pavyzdį jums parodysiu ištrauką iš Emilijos Biniavskytės Rubliovskienės, kurios vardą nešioja šita biblioteka, ištrauką, kaip jinai reaguoja su kilimu įvykius. Vėliau aš prie šitos ištraukos dar grįšiu, bet baigiant kalbėti apie problemus istoriografiją ir apskritai apie ką aš kalbėsiu šitoj paskaitoj, aš visgi reikčiau atkreipti dėmesį, kad bent man moterų atsiminimai yra pats savaime kaip šaltinis, kuris leistų man kalbėti apie bendrus momentus, bendrus kertinius taškus, kurie būdingi visiems moterų atsiminimams. Tai yra man svarbu išryškinti tas temas ir kartu kelti klausimą, kodėl moteris rašo apie tai, arba nerašo vienom arba kitom temom, kokios ir kodėl yra priežastis. Ir apskritai, mano manimu, moteris ir sukėlimas, kad turėjau 1934 metų, nors galima žiūrėti ir dar plačiau, yra pakankamai puikus įrankis kalbėti platesniam temom. Tai yra nebūtinai susijusios vien tik tai su kėlimu. Nes būtent moterų dalyvavimas rodo komunikacinius tinklus. Jis leidžia nustatyti, kada ir kokia visuomenės dalis įsitraukia su kėlimu, kaip ir kodėl vyksta idėjų cirkuliacija. Kita vertus, būtent nagrinėdami moteris su kėlime, galima kalbėti ir apie emocijų, baimių istoriją. Ir kita vertus, kaip moteris suvaldo tas baimės arba atvirkščiai joms pasiduoda. Kita vertus, manyčiau, kad moteris ir sukėlimas tai yra įrankis, kuris leidžia įvertinti 19 amžiaus vyrų ir moterų santykių problemas. Tam tikras šeimos ryšių svarba, tiems šeimoms ryšiams teikiama svarba. Bet tu sukilimas, o tiksliau ir jo pasiekmės leidžia įvertinti moters vietą ekonominėje dvaro kasdienybėje. O po sukilimo net leidžia įvertinti, koks buvo moterų ekonominis raštingumas ir savarankiškumas. Ir galiausiai, kai tenka nagrinėti moterų sukilimo dalyvių biografijas, galima kelti klausimą, ar sukilimas nebuvo moterų naujo savęs suvokimo slenksnis, kuris skatino pačias moteris kalbėti apie būtinybę suteikti naujas joms saviraiškos galimybės visuomeninėme krašto gyvenime ir kitose srityse. Taigi tikrai tų klausimų yra labai daug ir šitoje paskaitoje aš neapžvelgsiu visko, nes mano tyrimas jisai tęsiamas ir manau, kad jisai bus tęsiamas labai daug metų, nes dirbant Lietuvos valstybės istorijos archyve, ne kartą reikia pakelti bylą, kurios nėra skaitęs niekas iki tol. Ir svarbiausia, kaip dėlionę sudėti, kodėl ir ką jinai reiškia. Bet šioje paskaitoje aš noriu pasidalinti džiaugsmais, kurie tyrimo džiaugsmais,
būtent iš Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių fondų ir atsakyti į keletą klausimų. Pirmiausia, tai yra apie kontekstus. Tai yra, kokią vietą sukilimo valdžia skyrė moteriams. Antra, kiek moterų apsisprendimai įsijungti į sukiliminę veiklą buvo nulimti artimiausioje aplinkoje matomais tėvų, brolių, vyrų rodomais pavyzdžiais, o kada galima kalbėti apie moterų, pirmiausia, inteligenčių istorinio sąmoningumo, gal per griežtai pasakysiu politinės sąmonės užuomazgas. Trečias klausimas, kurį šiek tiek aptarsiu, tai yra moters vieta 19 amžiaus vidurio baudžiamojoje teisėje. Kartu nagrinėjant klausimą, kaip moteris buvo tardomos, kokios buvo moterų įkalinimo sąlygos. O svarbiausia, kokią vietą šis periodas paliko moterų atmintyje. Ir ar šį periodą galima vertinti kaip tam tikrą moterų trauminę patirtį. Ir galiausiai paskutinis klausimas, ką ir kaip moteris atsiminė apie sukėlimą, kaip jį vertino. Ir ar galima sukėlimą ir jo pasiekmes vertinti kaip moterų vidinių pokyčių metą. Taigi tikrai klausimų labai daug ir iš karto gal pabandysiu atsakyti į pirmąją klausimą ir pasidalinti tais mano minėtais džiaugsmais. Taigi pirmas dokumentas, nuo kurio norėčiau pradėti kalbėti apie kontekstinius dalykus, tai yra eilėraštis, kuris saugomas Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių fondų 22 fonde. Ir šios eilėraščio autorius yra Vincentas Polis. O pirmieji šio eilėraščio žodžiai skambėtų taip, vertimas būtų toks. Graži šventa veikli didi, garbingų darbų gimdytoja. Kaip minėjau, šio eilėraščio autoris yra Vincentas Polis, kuris susijęs su Vilniumi, Vilniaus universitetu, 30-31 metų sukėlimu, manyčiau, kad netgi su Emilija Pliaterytė ir Adomu Mickevičiumi. Taigi šis jaunas vokiečių kalbos dėstytojas kartu su studentais 1331 metų sukėlime įsijungė šitą sukėlimą, dalyvavo mūšėse prie Rūdininkų girioje ir dalyvavo mūšėje prie Šiaulių, kuriame dalyvavo ir Emilija Pliaterytė. Vėliau po sukėlimo Vincentas Polis pasitraukė į Paryžių, kur draugavo su Adomu Mickevičiu, o kaip žinote, Adomas Mickevičius buvo vienas pirmųjų, kuris pradėjo mitologizuoti Emiliją Pliaterytę. Svarbu gal ir ne tai, kad pavyko nustatyti, nors aišku ir yra parašyta šio eilėraščio autorių autorystė, o kiti klausimai, kaip šie dokumentai pateko į Vrublevskių biblioteką, kuo jie svarbus bendram sukiliminės propagandos retorikos kontekste. Taigi šie dokumentai yra vagystė, tikrai to žodžio prasme. Ir čia reikėtų nusikelti 1862 metus, kai vyko religinės ir patriotinės manifestacijos, kuriuose, kaip vėliau ir pasakosiu, aktyviai pasireiškė ir moteris. Taigi du gražiai apsirengė jaunuoliai, keliaudami kartu, užsuko į karčiamą, kuri buvo 4 km nuo Zarasų. Karčiamoje jaunuoliai prasitarė, kad su savim vežė dokumentus susijusius su manifestaciniais dalykais. Tuo metu karčiamoje buvo girininkas Vincentas Gacevičius ir jaunuoliams išėjus į lauką šios dokumentus pavogė ir vėliau jie buvo perduoti Kauno gubernatoriui. Reikėtų pastebėti, kad tarp šių dokumentų yra, tai yra didelis pluoštas dokumentų, kurie tikrai yra žinomi iš dalies ir Lietuvos ir Baltarusijos tyrinėtojams. Bet itin retai atkreipiamas dėmesys, kad šalia šito eilėraščio yra rankraštinė kalba pridėtas atsišaukimas į moteris. Kogi svarbus šitas dokumentas? Pirmiausia, tai yra bent mano iki šiol žinomas pirmasis kreipimasis į moteris, gyvenančias buvusios Lietuvos didžiosios kunigaikštystės teritorijoje. Šios atsišaukimo autorius arba autoriai, iš karto reikėtų pasakyti, puikiai žinojo gyventojų etninę sudėtį ir jau nematė Lietuvą kaip vientisą regioną. Šiame atsišaukime buvo naudojami trys etnonimai – Lietuva, Žemaitija ir Rusija. Rusija tai yra dabartinė Baltarusijos teritorija.
Tačiau atsišaukimo autorius, nors jisai ir operavo moderniomis etninėmis savokomis, kalbėjo vien apie tradicinę moters raišką sukėlime. Taigi moterų aktyvumas sukėlime turėjo būti sukoordinuotas moterų tradicinėms, galima pasakyti, net šeimininėms pareigoms, tai yra rūpintis sukėlimo logistiką, teikti materialinį ir ūkinę pagalbą, gydyti sužeistuosius, globoti sukėlėlių šeimas. Tiesa, buvo apeliuojama į tai, kad moteris privalo palaikyti savo šeimos narius, vyrus, brolius ar net mylimuosius, ir todėl atsišaukimas prasidėjo šiais žodžiais, pateiksiu savo citatą. Kuri moteris, sesuo, žmona, duktė, draugė, mylimoji, neras kelių į ją mylinčių vyro širdį. Įkvėpkite gijos, uždėkite, sudominkite. Už tai jums bus garbė ir nemirtinga šlovė, už tai jums bus tėvynė dėkinga. Ir moteris šitame atsišaukime buvo skatinamos viešai išreikšti savo palaikymą, tai yra apsirengti gedalo drabužiais ir dalyvauti religinėse ir patriotinėse manifestacijose. Kas yra šio atsišaukimo autorius? Sunku pasakyti, nes pasirašoma tik tai labai apskritai Mlodzież Polska, kitaip Lenkų jaunimas. Tačiau turiu įtarimą, kad tai buvo jaunimas susijęs su Liudviku Miroslavskiu, būsimo laikinosios tautinės vyriausybės vadovo aplinka, kuris žinojo apie sukėlimo rengimų planus. Neatsitiktinai kreipimasis užbaigimas viltimis, kad lietuvis ir rusienis neliks nuo šalyje, kai Miroslavskio vadovaujami legionai pasiskirsis Lietuvos miškuose. Miroslavskio karinio mokykloje Italijoje baigė nemažai jaunimo kilus iš buvusio Lietuvos didžiosios kunigaikštystės žemė. Tarp jų ir Boleslavas Kuliška, kurio palaikai buvo rasti Gedimino kalne. Bet, aišku, aš negaliu tvirtinti, kad tarp tų jaunuolių buvo ir Boleslavas Kuliška, bet netgi šiuo atveju svarbu ne tai, kas galbūt yra atsišaukimo autorius, o atkreipti dėmesį į tai, kokius svarbus kodus atsišaukimo autorius arba autorius naudoja moterų įtikinimui, jų nuomonėj, pozicijai, elgsenai ir jausenai formuoti. Kaip atsišaukimo autoriai rūpinosi savo idėjų pateikimu, į kokias mentalinės savybės ar vertybės orientavosi. Taigi, iš karto turiu pabrėžti, kad šitame atsišaukime į moteris, kurio dar vienas egzempliorius yra saugomos Rusijos valstybinėje bibliotekoje, nebuvo naudojama įprasta politinė retorika. Tai yra sukilimo tikslai moterims nebuvo aiškinami, kaip ir bendra krašto buvusi yra sama politinė situacija. Moterims buvo tik pasitelkiami istoriniai pavyzdžiai iš buvusios abiejų tautų respublikos laikų ir skatinama, kad moteris neliktų nuo šalyje jau dabartinių lūžinių istorinių įvykių akivaizdoje. Čia atkreipčiau dėmesį, kad matyt tas istorinio samoningumo akcentas, kuris buvo uždėtas šitame atsišaukime, nebuvo atsitiktinis. Vrublevskių bibliotekoje yra saugomi Aleksandros Danavičiaus istorijos vadovėlis rankraštinis, o Aleksandras Danavičius yra Vilniaus miesto viršininko Igno Danavičiaus tėvas, Vilniaus bajorų instituto dėstytojas, kuris itin rūpinosi mergaičių auklėjimo ir lavinimo klausimais ir slaptai buvo platinamas rankraštinis Lenkijos istorijos vadovėlis. Kad šis vadovėlis iš tikrųjų buvo skaitomas ir galėjo turėti įtaką, mini net Apolonija Sirakauskinė savo atsiminimuose ir dar viena heroja, kurią vėliau pristatysiu ir kuri buvo susijusi su Vilniumi, tai yra Elžbieta Tabinskytė, kuri baigė mokslus Vilniaus viename iš Vilniaus privačių pensionų. Taigi, remiantų šiuo atsišaukimu galima daryti prielaidą arba tiesiog matyti, kad moterims skiriamas pakankamai tradicinis vaidmuo sukėlime. Ir netgi šiuo atveju 1863-1864 metų sukilimo retorika yra žymiai konservatyvesnė nei 1831 metų sukilimo metu. Atkreipsiu dėmesį, kad bent Varšuvos spaudoje, jeigu mes kalbėtume apie ankstesnį 1931 metų sukilimą,
buvo praplečiamas moterų dalyvavimo karinėse įvykiuose gairės. Netgi patys moteris, kai kurios slapyvardžiais rašydavo į spaudą ir netgi kalbėdavo apie moterų atskiro karinio dalinio formavimo ir netgi svarstė, kaip turėtų atrodyti moterų karinio uniformo. Todėl, kaip pavyzdžiui, mūsų istoriografija ir istorinė atminti Emilijos Pliaterytė, kuri yra susijusi ir kuri yra kaip 31 metų sukilimo etalonas, yra pristatoma kaip meteoras, kuri tarsi įsiveržė į sukilimo įvykius. Reikėtų atkreipti dėmesį, kad prieš įsitraukiant į sukiliminę veiklą, jinai buvo ne kartą Varšuvoje ir kalbėjusi būtent su šitų moterų, su tą moterim dalimi, kuri anksčiau rašė į sukiliminę spaudą. Kas dar yra įdomu ir kas galėtų nustebinti, kad skirtingai 31 metų sukilime, 63-4 metų sukilimo valdžia uždraudė oficialių dekretų moteriams dalyvauti karinėse veiksmuose. Ar moteris pakluso tiems tokiems įsakymams, sunku pasakyti, nes tik iš kai kurių archyvinių bylų paaiškėja, kad mirus vienam arba kitam sukilėliui ir jį laidojant, tai buvo ne vyras, o moteris. Kiek buvo tokių moterų, kurios slėpdavo savo tapatybę, tikrai yra atviras klausimas, bet tai irgi kalba apie tam tikrus dalykus, kad moteriai kad moteris dar mąstė, arba bent jau buvo įrėminta į tas tradicinės moters socialinės veiklos pareigas. Bet ar viskas iš tikrųjų buvo taip vienareikšmiška, kaip buvo deklaruota ir kaip skatinama buvo, kad moteris elgtųsi sukilimo metais? Ar moteris taip suprato savo vaidmenį sukilime, taip kaip jiems nustatė sukilimo vadovybė? Ir čia aš norėsiu perėti prie to antrojo klausimo, apie kurį minėjau anksčiau. Ir atkreipti jūsų dėmesį į moterų komiteto veiklą. Apie tai, kad buvo tokios moterų organizacijos ir kad jos veikė Varšuvoje, Krokuvoje ir Gardine yra parašyta istoriografija. Bet kas yra su Vilniumi? Apie kokius moterų komitetus mes galime kalbėti? Ar apskritai jų buvo? Ir čia aš iš tikrųjų jaučiuosi kaip puzlė surinkinėtoje, bet šiuo atveju puzlė tai man yra tardymo bylos, iš kurių aš pateiksiu jums keletą savo išvadų, kokiasgi buvo, kas buvo tie moterų komitetai, ko jie užsiėmė, apie kokią moterų galbūt skaičių mes galime kalbėti. Nors aišku, kaip ir minėjau, šie mano tyrimai dar nėra baigti, tai nuolatinės dar nuolatinė tyrimo eiga. Taigi, kaip aš jau užsiminiau prieš tai, kad reikėtų kelti klausimą, kas apskritai yra tie moterų komitetai. Ir čia aš darau prielaidą, kad iš tikrųjų mes turim kalbėti ne apie vieną moterų komitetą, o apie kelias. Ir čia reikėtų atkreipti dėmesį į taip, kaip apskritai atrodo Vilniaus miesto sukilėlių organizacijos struktūra. Ir jinai paaiškėja iš vieno iš suimtų sukilėlių, tai yra Jozefo Jamonto, kuris gyveno Vilniuje, specialiai neįdėjau, kurioje vietoje tai yra Vilniuje, bet manau, kad daugeliai ta vieta yra pažįstama. Taigi, Juozapas Jamontas gyveno Vilniuje ir buvo Konstantino Kalinausko, kuris buvo Lietuvos vykdomojo skyriaus vadovo sekretorius. Jisai turėjo dvi seseris ir trečioji sesuo jau buvo ištekėjus, apie ją papasakosi šiek tiek vėliau. Čia aš tiesiog jums praskaidrinti mano pasakojimo pateikiau eilėraštį, kurį prieš mirtį Konstantinas Kalinauskas surašė savo sužadėtinį, tai yra Juozapo Jamonto seseriai Marijai, kuri liktai turėtų būti šita moteris. Taigi, kaip atrodė sukilimo organizacijos Vilniuje struktūra? Iš esmės, remiantis šiais parodymais, reikėtų kalbėti apie keturius skyrius. Tai yra finansų, globos, policijos ir pasų.
Tiesa, reikėtų iš karto pastebėti, kad Jamutas tikrai neužsimina apie tai, kad moteris dalyvavo arba kažkaip buvo prisidėjusios prie šitų skyrių veiklos. Bet čia aš tiesiog papasakosiu visą istorikų virtuvę, ką rodo kitas sukilimo šaltinis, kuris irgi yra saugomas Vrublevskių bibliotekoje, tai yra Geištoro atsiminimai. Ir čia aš tikrai noriu pateikti citatą, tų citatų bus dar daugiau, nes paskui kalbės ir pačios moteris, man norisi šiek tiek pateikti to pasakojimo, kuris yra. Taigi, Jokūbas Geištoras, Lietuvos vykdomojo skyriaus vadovas, buvo suimtas, tardomas. Ir štai savo atsiminimuose jis taip perteikė savo pokalbį su tardytoju. Pacituosiu, jei galima. Štai iš įvairių parodymų tikrai žinome, kad jums ponams itin aktyviai pagelbėdavo moteris. Moteris buvo organizuotas į komitetus ir kiekvienas iš ponų turėjo tokias pagalbininkas. Kai jis tardytojas taip kalbėjo, jaučiau, kaip kraujas užlėjo mano veidą ir tapau labai nervingas. Ta pačia akimirka man prieš akis iškylo ne tik Teklis ir Rūtė, apie šią moterį papasakosiu šiek tiek vėliau, bet ir kitos jaunos merginos, Marija Vyžiauskytė, Marija Zavišanskytė ir Bogumyla Kristovskytė, tai yra privačių pensionų mergaitėms skirtų mokyklų auklėtinės. Ir Geištoras, kaip jisai aprašo savo atsiminimus, aš pradėjau kurti planus, kaip paslėpti savo pasimetimą. Ta diena Geištoras atsisakė apskritai duoti parodymus ir kitą dieną su tardytu jau kalbėjo šitai. Kas tai per klausimas jums vakar iškilo? Ponas gerai žino, kad aš stengiuosi vesti į darbą tik to žmonės, kurie supranta padėtį, iš pareigos gali paaukoti savo gyvenimą, jei sąžiniai jiems tai reikia. Kviesti moteris tikrai yra nelogiška, bet jeigu tai būtų, kas būtų šalia manęs ir man pagelbėtų, žmona, seseris, ar mano lūpas nors ištarė nors vieną pavardę, kuri jums nebūtų žinoma, arba būtų negavusi nuosprendžio. Kaip galite klausti manęs apie tai, kas nelogiška ir kas mane žeidžia? Taigi, Geištoras tardytojas teigia pavaizduoti, kad moteris tai yra tos asmenybės, kurios nesupranta politinių įvykių svarbos ir negali prisidėti prie sukėlimo. Ir tai jis tikrai darė sąmoningai, nes jisai aiškiai žinojo, kad moteris buvo įtrauktas ir Vilniaus moterų sukilių ir organizacijos skyrių. Taigi, pirmiausia, moteris buvo įtrauktas į finansinį sukėlimo aprūpinimą. Ir čia aš parodysiu dar vieną dokumentą, kuris yra saugomas Lietuvos nacionalinėme muzėje ir kuris yra paskelbtas, tai yra Vilniaus miesto viršininko Vladislavo Malachovskio, kuris šiaip buvo pakankamai spalvinga asmenybė. Po sukilimo jisai pasitraukė į Paryžių, suslapta ir kita pavardė yra vienas žinomiausių to meto fotografų. Taigi, čia va, jūs matote jo įgaliojimą moterims rinkti savarankiškas aukas sužimstiesiams ir globos reikalaujantams. Galima prielaida, kad tai tikrai nebuvo vienetinis dokumentas, o labiau formuliaras, į kurį moteris, turiu prielaidą, kad Vilniaus moterų komitetų narės galėjo pačios įrašyti reikalingas pavardes. Atkreipsiu dėmesį, kad Malachovskis savo įgaliojimą moteris įvardino pilietinas. Ir šios savokos vartojimas tikrai nebuvo vien tik tai jam būdingas. Nekalbėjau apie tai, kad Tadas Kostiuška, su kuriuo yra susijusi paroda valdovų rūmose, buvo pirmasis, kuris irgi atskirai kreipėsi ir tuo metu pavadino jas pilietinas. Aišku, jis tuo metu nekalbėjo nei apie naujas moterų, apie naują moterų vaidmenį visuomenėje arba naujas socialinės arba politinės pareigas, bet Malachovskis irgi naudojo tą pačią retoriką ir matyt sąmoningai, nes kaip tam tikrą moterų skatinamąją priemonę. Kiltų klausimą, ar iš tikrųjų šis dokumentas buvo tik dokumentų, kiek jis galėjo turėti įtakos moteriams. Ir čia aš parodysiu jums iš tardymo bylų Pranciskus
Čiaskytės, kuri gyveno Gedimino prospekte, kuriai vėliau buvo iškelta tardymo byla. Ji buvo viena iš tų moterų, kuri rinko savanoriškas aukas sukilėliams aprūpinti ir kas šeštadienį šias sumas pristatydavo Vladislavui Molakovskiui. Kitas skyrius, kuriame veikė moteris, tai buvo globos skyrius. Ir moteris rūpinosi kaliniais, ne vien tik tai tais asmenėmis, kurie buvo susiję pažįstamumo arba giminystės ryšiais. Moteris netgi sudarydavo tokius atskirus sąrašus. Ir man tai patvirtina vienas iš tokių faktų, tai yra Vladislavas Sirokomlės, lenkų rašytojo žmona Paulina, kurios suėmimo metu jinai pati, nes buvo labai išsigandęs iš komodos, ištraukė 10 lapų surašytų lenkų rusų kalba su pavardėmis asmenų, kuriems reikia pagalbos, kurie arba yra įkalinti, arba yra sužeisti. Be to, kaip ir minėjau, buvo rūpinasi ne tais asmenėmis, kurie nebuvo giminaičiai arba pažįstami. Ir vienas iš tokių pavyzdžių tai yra Elžbieta Tabinskytė, jau mano minėta viena iš sukilimo dalyvių, kuri paliko atsiminimus, kuri, kaip minėjau, baigė mokslus Vilniuje. Ir jinai buvo kalinta iš pradžių Vilniaus areštinėje, paskui vienuolinė prie misionierių bažnyčios. Ir jeigu leisite, pateiksiu dar vieną citatą. Pagaliau atvykome, jinai jau buvo išsiusta į tremtį, turėjo išvykti į tremtį. Reikėtų pastebėti, kad jos motina jau buvo mirusi prieš sukėlimą, kita jos sesuo Antanina Tabinskytė buvo suimta, dar du broliai buvo ieškomi įsitraukę į sukiliminį veiklą, taigi praktiškai jinai buvo viena, kas galėjo ją pasirūpinti. Taigi, prieš vykstant į tremtį, apie šią temą kalbėsiu dar šiek tiek vėliau, jinai buvo patalpinta su moterimis, kurios buvo kalintos už žmogžudystę. Pamačiusi jų baisias figūras, baimė mane apėmė. Apie daugelį dalykų numaniau, bet niekada negalvojau, kad turėsiu atsidurti tokioje draugijoje. Neturėjau drąsos prisiartinti prie jų ir praradau sąmonę. Atsisėdau kambario viduryje ir pradėjau verkti. Ta akimirka įėjau į kambarį ir čia atkreipsiu dėmesį kažkokia gera ponė su tarnaite ir atnešė man daug skirtingų rūbų, baltinių, keletą šilkinių skarų ir keletą rublių. Vėliau, aišku, tuos drabužius iš jos atėmė šalia buvusios moterys žmogžudis, bet tai jau yra kita istorija. Kitas skyrius, kuriame dalyvavo moteris, tai buvo ginkluotas skyrius. Kaip aš minėjau, mano minėta Elžbieta Tabinskytė, jos jaunesnė sesuo, kurie tuo metu buvo 19 metų, ir prieš tai minėta Teodora Narbutaitė Mončiunskinė, kaip vėliau paaiškės iš tardymo bylų ir kitos moteris, buvo tos, kurios savo vežimuose perveždavo ginklus iš Vilniaus į Lydos, Ašmenos, Švenčionių ir kitas apskritas, kur buvo ginklų sandėliai Vilniuje. Tai visai šalia Rotušės, Didžiojoje ir Savičiaus gatvėje ir Polocko gatvėje. Tai yra tai, ką man rodo dabartiniai tyrimai ir tardymo bylas. Kitas skyrius, kuriame veikė moteris, tai buvo pasų skyrius. Tiksliau padirbtų kelionės dokumentų skyrius. Ir čia aš jūs tikiuosi nustebinsiu, nes parodysiu vieną padirbtą dokumentą, tiksliau ne padirbtą šabloną, kuris yra saugomas Lietuvos valstybės istorijos archyve ir dokumentų padirbinėjimu užsiminėjo Vilniaus galistingųjų seserų ligoninės vienuolė Ona Dubromskytė. Čia yra jos nuotrauka dar prieš sukiliminę, bet mes galime matyti tą moterį, kuri ir užsiminėjo padirbtų kelionės dokumentų organizavimą. Kratos metu, nes buvo įskųsta, kad galistingosios seserys, taip pat kaip ir kitos Vilniaus miesto vienuolės, užsiminėjo arba buvo susijusi su sukilėliais. Jinai buvo prašyta atidaryti visas spinteles, bet kratos metu pasiprašė išeiti.
Ir bandė šitos blankus, nes jų tikrai yra keletas, sunaikinti ir išmesti iš įvietės vietą. Ir čia atkreipsiu dėmesį, kad kratos metu buvo peržengimos netgi mums atrodytų tokios moterų intimumo ribos, nes paskui pakankamai jau amžiuje moterį ėjo karininkas ir vėliau tie dokumentai dar neišmirkė buvo ištraukti ir pridėti prie jos tardymo bylos. Atskirai, aišku, reikėtų, jeigu būtų klausimų, pasakoti, kaip vėliau susiklostė kiekvienos šitos moters gyvenimas. Bet apie tai gal šiek tiek vėliau. Bet tai tikrai nebuvo visos užduotis, kurios buvo skiriamos moteriams ir kartais jos atlikdavo pakankamai kitas rizikingas užduotis. Ir viena iš tokių buvo, kai moteris, o tiksliau jaunas merginas 20 metų, keliaudavo į Paryžių su didžiulė pinigų suma 25 tūkstančių su kirviu ginkluotę įsigyti. Ta moteris yra Emilija Sivickaitė. Čia jūs ją matote iš Geištros atsiminimų jau su vienuolės apdarais. Tuo metu tikrai jinai nebuvo įstojusi į jokį vienuolyną, bet matyt sukilimo valdžia pasitikėjo ją. Ir jinai sėkmingai nuvežė pinigus ir sėkmingai grįžo. Taip pat, kaip minima, tardymuose bylose pakankamai aktyvi sukilėlių korespondencijos tinklo organizatorė buvo jauna bajoraitė Aleksandra Jačiūtė, kuri gabendama slaptuosius dokumentus specialiai persirinkdavo valkatą. Jačiūtė, akivaizdu, kad Jačiūtė puikiai suprato savo veiksmų rizikingumą, nes kiekvieną kartą sėkmingai atlikus užduotį, kai prašo kitos moterys atsiminime, bėgdavo padėkoti šventos aušros vartų Marijai. Reikėtų pasakyti, kad čia 20-metė juodaplaukė mergina, kuri liudytojų teigimu mokėjo puikiai joti raita ir stebėtinai gerai žinojo visus miško keliukus, pareigūnams taip ir nepavyko sugauti. Moteris atlikdavo ir kitas užduotis. Aš kalbu kol kas apie Vilniaus miestą, nes reikėtų ir plėsti tą mano kalbėjimo erdvę. Jaunas merginas pargabendavo paraką iš Dominikonų gatvės vaistinės. Moteris buvo tos, kurių būtose, vėliau išgrįšiu dar prie tos skaidrės, buvo saugomi sukilėlių organizacijos atspaudai dokumentai. Čia mano minėta Tekla Sirutė, kurią aš minėjau, kai kalbėjau apie Geištoro atsiminimus. Taigi, jos būte buvo saugomi sukilėlių atspaudai, jinai tikrai jos veikla nebuvo suimta ir jinai buvo viena iš tų moterų, kuri važiavo į kitas apskritis ir pargabendavo sukilimo valdžios iš Vilniaus dokumentus. Reikėtų pastebėti, kad šitom užduotim paprastai buvo pasitelkiamos jaunos merginos. Ir štai aš papasakosiu jums apie moterų susikalbėjimo tam tikrą slaptą susikalbėjimą, kuris man paaiškėjo iš tardymo vienos bylos. Tai yra Vandos Kupstūtės, kuri buvo atsakinga už slaptos korespondencijos perdavimą ir kuri gyveno Bernardinų gatvėje. Taigi, jeigu šiandien yra ketvirtadienis ir prie jūsų namų pasibeldė jauna mergina, jūs turėtumėte paklausti, kokia šiandien diena. Jinai turėtų jums atsakyti antradienis. Tuo pačiu metu jinai turėtų jūsų paklausti, kokia šiandien diena, jūs atsakytumėte šeštadienis. Tai reiškia, kad jūs esate tos pačios organizacijos narys. Iš karto noriu pasakyti, kad užuominas, kurias aš jums pasakoju, tai yra pasiimta iš tardymo bylų, nors iš tikrųjų yra pakankamai sudėtinga dirbti su moterų tardymo bylu. Nes moteris, kaip nebūtų keista, tardymo metu iš esmės tyli. Bet apie tai irgi kalbėsiu šiek tiek vėliau. Dabar kitas klausimas, apie kągi mąstė tos merginos, nes man visada yra įdomu tos mąstymo struktūros, kai įsitraukė į sukiliminę veiklą. Kaip jį vertino, kokią reikšmę jam teikia.
Ir čia aš noriu jums parodyti Vilniaus rasų kapinėse Liudvikos Radzevičienės atkapinį paminklą. Ir čia noriu parodyti netgi ir tą atminties mitologizavimą. Iš tikrųjų yra du paminklai, kuriuose yra jos vardas ir pavardė, ir matot, viename iš jų netgi pažymėta, kad jinai yra sukilimo dalyvė. Liudvika Radzevičienė tai yra iš tos pačios Jimontų giminės, apie kurią aš jums minėjau ir kuriai Kalinauskas rašė eilėraštį, kuriai viena iš seserų rašė eilėraštį, buvo atsakinga už visų moterų skyrių Vilniuje koordinavimą. Jinai buvo ištremta, vėliau papasakosiu, kaip susiklosti jos likimas. Po tremties 1913 metais jinai grįžo į Vilnių, po metų mirė. Ir aš spėjau, kad palaidota jinai iš tikrųjų yra čia, tai yra jos tikroji vieta. O šitas užrašas ant jos tėvų kapo atsirado vėliau. Tai yra 1922 metais, kai buvo ieškoma arba tiesiog kuriamas mintėjimas, kuriami pasakojimai apie moteris, kurios dalyvavo sukilime. Reikėtų pasakoti daug, nes čia aš savo kolegiam iš 19 amžiaus skyriaus vis atnešu kažkokią vis naujieną. Liudvikos Radzevičienės sesuo Scholastika Jamontaitė 1926 metais buvo atkeliavusi į Vilnių. Iš Vilniaus jinai išvyko kartu su tėvais ištremta, būdama 17 metų. Yra vaizdo įrašas, gaila, kol kas negaliu jums jo parodyti, kur ta senutė apsirengusi jau karinę uniformą atvyksta į Vilnių. Taigi, grįžtant prie Liudvikos Radzevičienės, tai yra viena iš tų moterų, kuri paliko atsiminimus apie sukilimą. Ir štai kaip jinai vertina moterų veiklą sukilime. Sukilimo metais buvo daug moterų pasižymėjusi stebinančią moralinę jėgą ir neįprasta moterims narsa. Kai kurios moteris, kurios anksčiau atrodė tylios ir nedrasios, didelių pavojų akimirką nekarto pasižymėjo didvyrišką bebaimės sielą. Kaip ir minėjau, dar vienas klausimas, kuris man buvo įdomus ir kurį norėjau atkreipti dėmesį, tai yra: ar mes galim kalbėti apie moterų tam tikros politinės sąmonės užuomazgas ir tam tikrą brandą? Ir čia aš atkreipsiu jūsų dėmesį, kad visgi svarbus moterų įsitraukimui sukėlimą buvo ne tik brolių vyrų pavyzdys, bet ir pačių moterų užsiengažavimas. Ir vienas iš tokių pavyzdžių yra dar viena vilnietė, tai yra Pranciška Kličkovskytė, kuri palaidota Vilniuje rasų kapinėse, guvernantė, kuri gimė Vilniuje, čia baigė mokslus. Prieš sukilimą jinai įsitraukė į religinės ir tautinės manifestacijas, buvo bausta už tai, kad nešiojo draudžiamus valstybingumo ženklus, parodysiu juos šiek tiek dar vėliau. Buvo suimta, kalėjo pranciškonų vienuolynė, bet jos kaltė nebuvo įrodyta ir jinai pasiliko Vilniuje. Slaptai jinai mokė mergaites iki pat gyvenimo pabaigos ir net mokinės ant jos antkapinio paminklo išrašė tokį padėkos jai eilėraštą. Dabar galbūt perėsiu prie kito klausimo, apie kurį jau vis minėjau, tai yra tardymas, teismas ir moterų kalinimas. Ir kai aš vienoje iš konferencijų, kuri buvo organizuota Nidoje, skirta temai moteris ir karas, pasakiau, kad buvo iškelta tardymo byla 1701 moteriai, ir tai tikrai nėra pilni sąrašai. Šis skaičius daugelį nustebino, bet jeigu mes kalbėtume apie Vilnių, tai iš šio sąrašo, kuris yra sudarytas 1932 metais, iš Vilniaus yra 287 moteris ir iš jų 58 buvo ištremtos į Sibirą. Bet iš karto noriu pasakyti, kad tai tikrai nėra pilnas skaičius, nes tyrimus aš atlieku dar toliau ir šiuo atveju reikėtų kelti ir dirbti prie kiekvienos bylos.
Čia aš tiesiog jums parodysiu du tik tai pavyzdžius. Tai yra viena, kuris saugomas valstybės, Lietuvos valstybės istorijos archyve. Tai yra specialus alfabetinis sąrašas, kur sudarydavo Vilniaus politinių bylų tardymo komisija. Taigi moteris buvo atskiriamos kaip atskiri individai. Klausimas galėtų būti toks, kokios moterims buvo skiriamos bausmės, nes iš esmės tremtis tai buvo paskutinioji arba viena tokių pačių didžiausių. Paprastai tai buvo arba ekonominės nuodų būdos, arba nusavybės konfiskavimas. Kai buvo paroda Lietuvos nacionalinėme muziejuje skirta vyrams, tikrai pasakysiu skirta vyrams, atidesnis parodos lankytojas galėjo atkreipti dėmesį, kad buvo ir keletą moterų nuotraukų, bet jos buvo neįvardintas, nes nežinojom, kas tas moteris tuo metu, kai buvo rengiama ta paroda. Taigi Vilniaus areštinėje kartu su vyrais kalėjo 21 moteris ir reikėtų pasakyti, kad moterų kalinimo įstaigos areštinėje buvo žymiai sudėtingesnis nei kitose kalinimo įstaigos, o tuo metu vienuolynai buvo paversti moterų, ne vien tik tai moterų, bet politiniais kalėjimais, tai yra misionierių, pranciškonų, dominikonų, bet dauguma moterų paprastai kalėjo misionierių vienuolynė. Taigi Vilniaus areštinėje iš moterų buvo atimami visi jų drabužiai ir asmeninės higienos reikmenys, pašluostės ir visi rankšluosčiai, ir dar šitam kalėjime nebedirbo moteris. Todėl Vilniaus areštinės prižiūrėtojas 1833 metais Liepos 15 dieną priėmė nutarimą, kad visgi moteris nepriimti į Vilniaus areštinę ir perkelti jas į kitus kalėjimus. Dabar matyt būtų klausimas, su kiek moterų kalėjo Vilniaus kalėjimuose. Tikrai klausimas yra sudėtingas, mes per mažai dar kol kas turime archyvinio duomenų, bet galiu pasakyti, kad Vilniaus kalėjime prie Vilniaus moterų vienuolyno nuo 1863 metų gegužės mėnesio iki spalio kalėjo 60 moterų. 1864 metais kovo mėnesį tų moterų buvo tik tai 3. Kokios buvo moterų kalinimo įstaigos? Ir pavyzdžiui, jeigu mes kalbėtume apie Vilniaus misionierių vienuolyną, ir čia aš turiu tokį vieną netikėtą man šaltinį, tai yra anglų žurnalisto Augustino Braino atsiminimus, kuris aplankė moteris kalėjusias Vilniaus, kalėjime prie Vilniaus moterų, prie Vilniaus misionierių vienuolyno. Aš tikrai linkusi pasitikėti jo atsiminimimais ir jis irgi kalba apie tą patį 60 moterų skaičių, kurį aš turiu iš archyvinių bylų. Ir jisai mini, kad moteris kalinės buvo suskirstytos į dvi grupės. Tos moteris, kurios jau buvo nuteistos ir kurios, į kurių laukė tremtis arba kita bausmė, visas buvo vienam bendrajame kambaryje, kuris anksčiau buvo vienuolių valgomasis. Tokių moterų buvo 20 ir kartu buvo ir jaunos merginos, ir pagyvenusios moteris. Tos moteris, kurios buvo tardomos, buvo uždaromos po vieną į buvusius vienuolių celės. Ir O'Brien'as paprašė, kad jam atidarytų kelias celes ir parodytų tas moteris kalinės. Ir vienoje iš celių jis tai pamatė, arba, jeigu galim sakyti, kamerų, elegantiškai apsirengusi jauną moterį, kuri puikiai mokėjo kalbėti prancūzų kalbą. Durise išvydusi žurnalistą, jinai nežinojo, kad žurnalistas, bet jie galėjo susikalbėti prancūzų kalbą, jinai prašė, kad ją išleistų iš kalėjimo, nes jinai visai neseniai yra pagimdžiusi ir mirs čia kalėjime nuo išsiskyrimo su savo vaiku. Kalėjimo kameros durys buvo uždarytos ir vėliau vienas iš sargybinių žurnalistui pasakė, kad moters kūdikis yra miręs, bet jie bijo jai tai sakyti, kad jinai neišprotėtų. Kita celė, kurią atidarė
O'Brien'as, kuri buvo atidaryta O'Brien'ui, jisai išvydo jauną 19 metų merginą, kuri jau trečią savaitę nebuvo leidžiama išeiti lauką, skaityti knygų, kalbėti su kitomis kalinčiomis moterimis. Akivaizdu, kad tardytojai tikėjosi, kad mergina palūš nuo vienatvės liūdnų minčių ir įvardins tuos asmenys, kurie perdudavo jai sukilio organizacijos įsakymus ir dokumentus. Tačiau mergina tylėjo, nedavė jokių parodymų ir anglų žurnalisto paklausta ramių balsų atsakė, kad džiaugiasi galėdama pagelbėti sukilėliams ir gailėsi vien to, kad jos pagalba truko taip neilgai. Reikėtų pastebėti, kad apskritai tą anglų žurnalistą itin nustebino moterų tiek jaunų, tiek senyvų amžiaus užsispyrimas ir ryštas ir bent jau viešai nebirodomo baimė. O kad iš tikrųjų moteris turėjo tų baimių ir jos buvo didelės, tai čia aš noriu jums pateikti Zigmanto Sierakausko žmonos sesers vieną iš ištraukų, kai jinai atsidūrė Vilniaus areštinėje. Gal perskaitysiu. Žengėti kamerą ją pribloškė sunkus, priplieskęs oras, beveik visiška tamsa, nes prasiaura, storame mūrė įkypyti į kaltą langelį, silpna šviesa negalėjo prasiskverti į vidų. Bet jinai atsidūrusi jau galvojo, ką jinai pasakys, kaip paaiškins, kad dėl jos žodžių nenukentėtų kiti. Kaip ir minėjau, stebina tai, kad skaitant moterų tardymo bylas, dauguma moterų tyli arba meluoja. Ta pati Ona Dubrovskytė, vienuolė, kurią aš jums rodžiau, neprisipažįsta apie ją žinomus asmenis, netgi kai vyksta jų susitikimai. Moteris, kurios kalėjo kalėjimuose, iš tikrųjų nežinojo, koks laukia jų likimas, bent taip galima spręsti iš Elžbietos Stubinskytės. Štai jau nebeskaitysiu, bet parodysiu jums ištrauką, kaip jinai vežama į Vilnių galvoja, kad bus pakarta ir šios minties jinai laikosi iki tol, kol jinai išgirsta nuosprendą apie savo likimą. Kaip vėliau paaiškėjo iš tardymų bylų, čia aišku senesnė yra nuotrauka, tai 1837 metų, bet tuo metu, kai ji buvo tardama, jai buvo 32 metai. Kalėjime jinai praleido tik tai 2 mėnesius, bet net kai tardytojas, kurie iš esmės surašydavo tik tai labai sausą informaciją, pažymėdavo, kad moteris taip sublogo, kad jos neįmanoma pažinti. Dabar, kas galbūt retai atkreipiamas dėmesys istoriografija, kad moteris buvo teisimos taip pat kaip ir vyrai pagal tos pačius baudžiamuosius įstatymus. Ir vienas pirmųjų, kuris prilygino vyrų ir moterų, čia yra iš Stubinskytės tardymo byla, vienas iš tų, kuris prilygino moteris ir vyrus teisinį sistemą, buvo Michailas Muravjovas. Dar žinoma, Vilniaus generalgubernatorius, dar prieš sukėlimą jisai iš pat pradžių baudė moteris piniginėmis baudomis, kurios viešai nešiodavo arba buvo apsirengusios juodais, arba nešiodavo papuošalus su valstybingumo ženklais. Kad iš tikrųjų tai būtų, tai yra iš Lietuvos nacionalinio muziejos rinkinių, kad tai buvo daiktiniai įrodymai, kurie buvo atimami iš moterų. Ir dalis moterų iš tikrųjų sąžiningai mokėjo pinigines baudas. Jau dėl laiko stokos nekalbėsiu apie tą Muravjovo kovą prieš moterų madą, nes jisai tiksliai nurodė, kaip moteris turėtų būti rengiamas. Jis buvo prieš moterio apsirengimą juodais drabužiais ir moteris buvo apskritai uždrausta nešioti bet kokias juodas suknelės su prisistomis juostelėmis, juodas skrybėlės ir segėti papuošalus susijusius su valstybingumo ženklais. Dalis moterų, kurios 2 kartus mokėjo piniginės baudas, bet nepakluso ir vėliau ir elgėsi lygiai taip pat, turėjo būti išsiųstos iš Vilniaus miesto. Moteris tai buvo išsiunčiamos iš Vilniaus miesto, bet jos grįždavo atgal. Viena iš tokių moterų buvo Emilijos Pliaterytės netikra sesuo Michalina Pliaterytė,
kuri gyveno Kostiuškos gatvėje. Čia yra namas visai šalia Petro ir Povilo bažnyčios. Taigi jie buvo uždrausta atvykti į Vilnių, bet po 3 dienų policmeisteris rašo, kad jinai vėl yra Vilniuje ir dalyvauja religinės ar patriotinėse manifestacijose. Taigi, kaip minėjau, moterim buvo skiriamos skirtingos bausmės ir viena iš jų buvo tremtis, bet dar vienas dalykas, kodėl kartais moteris išvykdavo tremti, yra susijęs apskritai su šeimininė situacija. Ir kaip ir minėjau, apskritai sukilimas jisai parodo tam tikrą šeimos santykių, vyro ir moters tarpusavio santykių esybė. Nes čia aš jums parodysiu, čia yra iš Vrublevskių bibliotekos atsisveikinimas vienos moters, negaliu identifikuoti kas, ją išvykstant atremti, jau nebeskaitysiu Tabenskytės jausminės išraiškos, kaip jinai aprašo ir kaip jinai savo jausmus prilygino mirties bausmėje išvykstant iš Vilniaus. Taigi, kaip minėjau, dalis moterų pasirinkdavo tremti savo valią ir tai, pavyzdžiui, vienas iš pavyzdžių yra Kazimiera Bulevskytė, kuri prieš sukilimą buvo sužadėjusi su gydytoju Petru Čekatovskiu. Jis suėmus, jinai rašo prašymą Vilniaus generalgubernatoriui Michailui Muravjovui ir jai leista ištikėti ir vyksta vestuvės Lukiškio kalėjime. Čia yra aprašymas, kaip vyko tos vestuvės iš jos atsiminimų. Ir jinai išvyksta kartu jau su vyru į tremtį. Jie kartu pragyveno tremtyje daugiau negu 10 metų, sulaukė vaikų. Buvo ir tokių moterių, kurios palikdavo savo vaikus ir keliaudavo paskui vyrą giminaičiams. Bet buvo ir tokių, kurios nebevykdavo kartu su vyrais. Į šitą nuotrauką prašau nežiūrėti kol kas, tiesiog papasakosiu kodėl. Bet čia nuotraukos, kurias aš rodau, tai yra Abdonas Karzonas, fotografas, kuris irgi buvo sukilimo dalyvis, ištremtas. Žmona kartu su juo nevažiavo ir tai yra ištrauka iš jos paaiškinimo, kodėl jinai neatsako į vyro laiškus. Vėliau jinai išsiskyrė su vyru ir ištikėjo už kito fotografo ir perėmė Abdono Karzono fotoateljė čia Vilniuje. Mano minėtas Jokūbas Geištoras, jis negalėjo niekaip žmonai atleisti, kad jinai nenuvyko kartu su juo ir vaikais įtremti. Ir grįžus iš tremties, jie kurį laiką dar gyveno kartu, bet pakankamai greitai jo žmona mirė ir jisai net nelaukė 1 metų, tarsi to gedulo metų ir vedė 2 kartą. Bet savo atsiminimuose jisai net nebijojo viešai apie tai pasakyti, kokia jisai jautė nuoskaudą. Buvo ir tokių atvejų, kai moteris likdavo vienos be vyro, su vaikais ir kaip jos darojasi su savo baimėmis. Čia aš jums rodau Kalnabrindžės dvaro savininką Edvardą Čiapskį, tą istoriją, kuri mane šiek tiek sukrėtė. Čia yra jo antkapinės paminklas Rasų kapinėse. Nepasakusi jo istorijas, tai buvo ištremtas už dalyvavimą sukilimo veikloje. Jo žmona buvo už jį 13 metų jaunesnė, Rožė, jos buvo vardas. Jinai pasiliko kartu su 5 vaikais ir 3 metus po to, kai vyras buvo išvežtas į tremtį, jinai važiuodavo į Sankt Peterburgą, į Maskvą su įvairiais prašymais, tikėdamas, kad vyras bus sugrąžintas iš tremties. Visi jos prašymai, aišku, buvo bevaisiai ir vieną vakarą grįžusi į Vilnių, jinai apsiklojo tais prašymais į save padengė. Moteris iš ugnies buvo ištraukta, bet gyveno neilgai. Po 2 savaičių jinai mirė, liko našlaičiai vaikai, kuriais paskui rūpinosi giminės. Apie tai Edvardas Čiaskis, čia yra jo fotografija, dar iki sukilimo, sužinojo tremtį.
Žmonai jisai pergyvenant dar 25 metus, antrą kartą nebevedė, jam grįžti į Vilnių nebuvo leista, jisai visą savo gyvenimą grįžęs iš tremties praleido vienam iš dvarų Minsko gubernijoje, bet paskutinis jo prašymas buvo būti palaidotam šalia savo žmonos. Ir iš tikrųjų jo prašymas buvo įgyvendintas, jie yra palaidoti kartu. Iš tikrųjų tas istorijas reikėtų daug pasakoti ir man liko vienas pagrindinių, bent mano įdomiausių klausimų, tai yra, kokiegi yra moterų atsiminimai apie sukilimą, kaip moteris rašo, apie ką jos kalba, apie ką nekalba. Ir galbūt aš čia jau pabaigai pateiksiu jums keletą tezių, nors man norisi tikrai pasakoti žymiai daugiau. Tai yra, moteris skirtingai nei vyrai labai mažai rašo apie sukilimą. Arba galima sakyti, netgi beveik nerašo. Pirmiausia, skirtingai nei vyrams, sukilimas moteriams yra skaudi šeimos patirtis. Ne valstybinis politinis įvykis, apie kurį prabilti viešai, aš nekalbu apie žodinę tradiciją, apie tai, kaip atmintis apie sukilimą buvo perduota šeimuose. Tai yra kita tema, apie kurią irgi reikėtų daug pasakoti. Bet dauguma moterų, ne ta pati Sirakauskinė ir mano minėta Narbutaitė, rašo atsiminimus iš didelės laiko perspektyvos ir prašomos istorikų. Jau tuo metu, kai vyksta sukilimo atminties ir įamžinimo procesai. Kita vertus, moterų atsiminimai apie sukilimą iš tikrųjų negali būti ir vertinami kaip tam tikras istorinis šaltinis. Nes, kodėl? Nes iš esmės moteris beveik nieko nerašo apie sukilimą. Gali kilti klausimas, gal jos nieko ir nežinojo, kokiosgi priežastis. Kodėl moteris atsiribojo nuo vertinimo, nors tuo metu ir jau Sirakauskinė ir mano minėta Tapinskytė jau galėjo skaityti visą sukiliminį historiografiją, ją remtis ir daryti savo vertinimus. Čia aš galbūt pateikčiau keletą priežasčių, bet mano manimo. Tai yra visgi svarbiausia yra ta, kad moteris atliko visgi sukilime pagalbinis vaidmenis ir dažniausiai buvo atskirtos nuo sukilimo organizacinių darbų. Ir čia vienas sakinukas iš Sirakauskinės atsiminimų. Dar prieš sukiliminiais laikais grįžo brolis, kartu su juo atėjo ir keli ponai, aš pasišalinu. Kitas dalykas, mano ir minėta Narbutaitė Mučiunskinė, kuri labai bendravo su savo broliu Lydviku Narbutu, kuris buvo vienas iš sukilimo organizatorių Lydos apskrityje, jinai tikrai žinojo daug. Bet jinai irgi skaitytojai siūlo skaityti periodinę spaudą. Taigi, apie ką moteris rašo šiuose savo atsiminimuose? Pirmiausia, jos rašo apie tai, kad joms buvo skiriamos tam tikros užduotis, bet jų nedetalizuoja. Ir kitas dalykas, jos bando paaiškinti, kodėl ir kokią svarbą joms turėjo šių užduočių atlikimas. Kita tema, apie kurią kalba moteris šiuose savo atsiminimuose, tai yra vaikų tema, bet yra susijusi su tuo ir aš galėčiau ir tikrai siūlyčiau vertinti, tai yra vaikai atsiranda moterų atsiminimuose, kaip parodomas to, kaip buvo trinama riba tarp viešosios ir privačiosios erdvės sukilimo metais. Ir čia mano minėta Liudviko Radzevičiumė, jinai savo atsiminimuose minė, kad po vyro areštą patyrė didelį sukrėtimą. Privalėjo krūtimi maitinti vaiką, bet skausmas ir sielvartas persidavė vaikui. Iki tol stiprus ir sveikas vaikas akėse pradėjo nykti, o gydytojai nieko pagalbėti negalėjo. Dar irgi atkreipčiau dėmesį ir Sirakauskinės atsiminimus. Rašydama atsiminimus, jinai nekalba apie tai, kad tuo metu pati jinai laukėsi vaiko, bet persakoja taip, kaip kratos metu buvo, gal negražiai pasakysiu, žaidžiama vaikų gyvybėmis,
nes prieš kratą jinai perdavė slaptą raštelį savo prekybininkai, žydų kilmės turkai, pas kurią vėliau buvo atlikta krata. Ir štai matyt, tas pasakojimas buvo toks vaizdingas, kad Sirakauskinė apie jį rašo net būdama 35 metų. Štai yra tie cirko žodžiai. Aš jau nebegyva, jau mirusi. Į polę vos spėjau tą nelemtą ryšulį pakišti po savo sorką, tai yra mergaitė gulinčia lopšyje. Bjaurėdamas į vargšų vaikų apvertė jis su visų lopšių. Kūdikis iškryto ant grindų, ant jo nusileido pukinė, ant klodėlė. Lopšio dugne nieko nebuvo, ant klodėlė uždengė ryšulį ir kūdikį. Dievas pasigailėjo mūsų ir jūsų. Atsiminimuose ryškėja dar vienas bruožas, bet dalį atsiminimų autorių tikrai ne visoms. Sukilimas ir jo pasiekmes yra naujas savo vertės, savo savarankiškumo, jėgų pajautimo ir suvokimo momentas. Nekalbėsiu apie taip, kaip moteris aprašo savo gyvenimą tremtyje, bet atkreipsiu dėmesį į tai, kad moteris kalba apie tradicinių santykių kaitą. Pavyzdžiui, išvykus į tremtį dauguma moterų buvo priverstos tapti atsakingomis už materialinį šeimos gerbūvį. Dauguma išsilavinusių moterų įsidarbinavo valstybinėse gimnazijose ir išlaikydavo šeimas. Vienas iš tokių yra Ostrovieckių šeimos atvejis, kai vyras negalėjo surasti darbo, jo žmona Kazimiera įsidarbino gimnazijose, tuo metu vyras visai neprieštaraudamas rūpinosi mažų dukterų auklėjimu. Viena mergaitė gimė jau tremtyje, nes Ostrovieckienė važiavo tremtyje jau besilaukdama. Apskritai, skirtingai nei vyrai, moteris apie savo išvažiavimą į tremtį, apie tai, kaip keičiasi gamtinės sąlygos, nerašo. Jos taip susitelkė į savo emocinės būsenas, kad iš esmės jos nebemato to aplinkinio pasaulio arba įvykių, kurie yra aplinkoje. Bet dauguma moterų visgi, kurios rašo tos atsiminimus, pradeda kalbėti apie tai, kad moteriams reikėtų suteikti naujas išsilavinimo profesinės veiklos galimybės. Čia mes kalbam apie 19 amžiaus pabaigą. Vėliau jau būtų politinės ir kitos teisės. Ir jau pabaigai visai, čia yra Dalevskytės atsiminimai, čia yra Narbutaitė Mačiūnskienė, mano minėta, Kepūrė, aš nepaminėjau apie tai, kad vykstant į tremtį iš moterų buvo atimamos ne tik bajorystės teisės, bet ir kartu jų rūbai, į ką moteris labai reagavo sunkiai ir Tabinskytė aprašo, kaip tie rūbai atrodo. Pabaigai, kaip minėjo Gabrielė Petkevičaitė Bytė, kuri buvo viena iš tų moterų, kuri Lietuvoje pradėjo tiesiog rinkti sukilimo dalyvių atsiminimus ir viena iš tų, kurie kūrė tam tikrą patirtį. Pati Petkevičaitė Bytė buvo labai maža, kai vyko sukilimas, nieko jinai matyti neįtin galėjo, bet jinai gyveno tais pasakojimais, kurios pasakojo jos teta, motina jau buvo mirusi, kaip jinai pagelbėdavo sukilėliams. Vėliau jai buvo pavyzdys ir tėvas, gydytojas, kuris nors ir nepritarė sukilimui, bet rūpinosi sužeistais ir sukilėliais. Čia yra iš Vrublevskių bibliotekos vienas jos ranka rašyti atsiminimai moters, kurie atsiminė sukilimo įvykius. Bet esmė yra ta, kad Gabrielė Petkevičaitė Bytė buvo, kaip žinote, viena pirmųjų lietuvių moterų feminisčių, jeigu taip galima sakyti. Ir vienas pagrindinių jos romanų, At Astra, atkreipčiau dėmesį, kad jo heroja yra sukilimo dalyvio dukra, Elzė Kizgailytė. Ir pats romanas yra pradedamas tokiais žodžiais, tikiu būtinas, sąmoninga žmonių veržimas į galingasis teisų ir lygybės idėjas. Tai yra ištrauka iš Marijos Konopnickienės eilėraščio, ji buvo viena iš sukilimo dalyvių, bent Varšuvoje. Bet kodėl aš jau pabaigai tai rodau, nes man atrodo, kad visgi sukilimas, o tiksliau sukilimo pasiekmes, buvo vienas iš tų slinkščių, kai keitėsi moterų savivertė, save supratimas. Tai buvo vienas iš tų žingsnių, kai moteris jau sukilimo dalyvės arba kurios patyrė visas sukilimo negandas,
pradėjo kelti naujas idėjas ir svarstyti iš naujo savo vietą visuomenėje. Tai mano prielaida, bet norėčiau užbaigti būtent ją. Ir kaip ir minėjau, tikrai labai jums ačiū už kantrybę, nors aš galėčiau pasakoti apie kiekvieną iš tų moterų, nes kiekvienos iš jos istorija yra be galo įdomi.